Na, aš manau, kad rungtynės buvo tikrai įdomios ir žiūrovams, ir žaidėjams, nes matyt, tokiose rungtynėse geriausiai ir tobulėja komanda, tobulėja jauni žaidėjai. Ir manau, kad visiems žiūrovams, kurių buvo šiandien tikrai nemažai, patiko tas šiandieninis derbis. Žalgiris vis tiek čempionai, man atrodo, sugebėjo pateikti komandą, nebuvo išsigandusi. Buvo tikslas šiandien pabandyti ir užbūti ir pakovoti dėl pergalės, ne tik taip sakyti. Na, aš manau, kas buvo rungtynėse matė, kad mūsų komanda tikrai nebuvo išsigandusi, nes mes gerbėm savo priešininką, žinom jo galingumą, bet apie baimę čia ko gero kalba neina, nes jūs matėt, kokia buvo kova ir ne vienam epizode mes nenusileidom nei kovoj, nei šiaip jokio momente. Mes turėjom savo rungtynių planą ir vaikinai puikiai jį išpildė. Na, o kalbant apie Žalgirį, tai tikrai stipri komanda ir aš manau, kad mum tik į naudą tokios rungtynės, kadangi čia geriausias testas žaidėjams, geriausias žingsnis į priekį, nes mes norim tobulėti ir tokios rungtynės, ko gero, geriausias dalykas, kas gali atsitikti vat, jaunam žaidėjui, kuris nori žengti į priekį. Nori tobulėti. Jūs, kaip žinai, ypatingai smagu, kad pralaimėdami 2-1 sugebėjote prie Žalgirį išlyginti rezultatą ir dar pakovoti ir dėl pergalės. Na, man labai svarbu, kad komanda turėtų charakterį, kad nenuleistų galvos. Mes praleidom įvartį labai greitai, nors tai buvo ko gero pirmas smūgis į vartus ir mes praleidom įvartį, nors kontroliavom žaidimą. Bet labai svarbu, kad atsitėsim, kad vyrai nepralošė jau nuo tos minutės, kai prasileidom įvartį ir sugebėjom išlyginti rezultatą, turėjom dar progų, jie irgi turėjo progų. Ne, toks tikrai, manau, kad labai įdomus mačas. Tame čempionatą nevyko komandą nepraradusių taškų, kaip ir laukia toks daug intrigos. Na, be abejo, kad šitas čempionatas toks galbūt įdomesnis negu praėjęs, nes komandos, daug komandų apylygių ir turbūt tas susigrūdimas lentelėje atsiras. Tačiau tai tik rodo apie čempionato įdomumą. Žaidėm nuo gynybos, praleidom įvartį pradžioje rungtynių, bet vyrai nepasidavė, susikūpė ir galia išlyginam rezultatą. Nu, negalia antram kelniai. Ne, tiesiog žaisti savo žaidimą, ką atidirbinėjom per treniruotės ir viskas, ne čia ko bijot. Gerbėm Žalgirį, jie čempionai, bet reikia kautis ir įrodyti aikštį. Kaip tavo trečios rungtynės jaučiasi, kad geresnis tas tarpusavio susikalbėjimas aikštėje? Nu, be abejo, mes kaip tik treneris atėjo prieš čempionatą likus savaitį, trūksta dar ten, sakyčiau, mėnesio kokio, kad susižaistum, pajaustum vienas kitą, bet kiekvienos rungtynės dadeda daugiau pasitikėjimo, supratimo ir manau tik tai geria žaidimas. Kokias emocijos aš klubo komandą po to išlyginamą įnarčią? Nieko, kad galim įmušti antrą, bet biškį pasėdom man jau gale ir buvo tikslas nepraleisti. Tikslas buvo taškas, ar ne? Ne, tikslas buvo laimėti varžybas iš tikrųjų, gerai sužaisti pradžiai. O paskui jau kaip aikštėje matėm, gerai sužaidėm, iškovom tašką. Galėjom dar prie sėkmės ir gal aš manau, kad kažkur dar ir tris paimt. Nu, be abejo, žaidi prieš gerą komandą, norisi gerai visiems sužaisti ir netrūko tikrai motivacijos ir tiesiog visi šio kovėsi dėl kiekvieno kamuolio ir noriu pasidžiaugti tai už komandą, už žiūrovus, kurie palaikė šiandien. Top Sport lažybos. m.topsport.lt